treneri, baigėsi Baltijos taurės turnyras. Na ir kokias išvadas galėtumėt padaryti pasibaigus jau abiem rungtynėm? Po šitų abiejų rungtynių, aišku, išvados bus padarytos ir kas, taip sakykime, krito į akis, tai visų pirma, kad daug prasileidom įvarčių per tas dvejas rungtynės. Tokių, sakykime, ir nelabai gal mūsų diena buvo, ir jeigu kalbant apie Estijos rungtynės, du savo įsimušėm įvarčius, nu, atsitinka, nelaimės, nieko nepadarysi, bet iš esmės vis tiek tie penki įvarčiai, kurie ir Estijoje buvo, susikūrėm patys, ne tiek, kiek priešininkai įmušė, daugiau mes patys prie to prisidėjom. Šiandien vaizdas buvo šiek tiek geresnis. Antras kėlinys, manau, irgi taip pat, nors ir tas rungtynės pralaimėjom, be abejo, nėra gerai, bet yra ir pozityvių tokių momentų. Sakykime, nauja gal net komanda. Bandėm integruoti ir jaunesnių žaidėjus, pasižiūrėjom. Čia toks kaip susipažinimas man buvo su šita komanda. Šiandien buvo, na, sąlygos buvo abiejose rungtynėse nelengvos, na ir ką akcentavote ruošdamiesi šiom rungtynėm, ką sakėt vaikinam prieš šias rungtynės? Tai akcentuojant buvo paprasta, čia ko paprasčiau žaisti, per daug ne, kažkokią kūrybą didelę negalėjau įsiminėti, nes tiek mum, tiek jiem tas tikriausiai nebūtų labai gerai pavykę, bet vis tiek vyrai, aš manau, su to susitvarkė, daug kovos buvo, tą ir mes įspėjom. Daug ilgų kamuolių, Latvija ir taip nevengė ilgų perdavimų. Sakykim, tam, manau, buvo pasiruošta ir tikrai vyrai kovingai šiandien sukovojo. Tikrai geresnis vaizdas buvo, man daug maloniau net buvo pačiam ir stebėti. Ir jie, manau, patys tą jautė, kad tikrai silpnesni nebuvo. Motėjo, baigėsi Baltijos taurės turnyras, kokiam pačiam, kokie įspūdžiai iš jo? Nu, įspūdžiai nekokie, trečia vieta. Galbūt galima sakyti, kad jaunėjus komanda, bet manau vis tiek, kai žaidi už Lietuvą, nesvarbu, kelintų metų tu esi, tu vis laik turi rodyti savo gerą žaidimą. Pirmos varžybos, net nežinau, kas atsitiko, per apšilimą jau matėsi, kad mes kažkokie kitokie, bet nu, penkias klaidas padarėm, nu, ir vis aukštam lygiai visi už tai atsako. Na, šios rungtynės, kur šiandien žaidėt, jau buvo kitokios, bet vis tik pralaimėjimo pavengti neišvyko, nepavyko. Kokios tavo nuomonė galbūt Latvių žaidimo ypatybės ir kas sutrukdė teigiamą rezultatą pasiekti šiandien? Tai analizavom, kad yra daug aukštų žaidėjų, nereikia darytis baudų. Tai antras įvartis iš baudos, pirmas ir standartų, nu ir tas viską pasako. Iš esmės, sąlygos buvo tokios, kad na, ten kažkokio kombinacinio žaidimo nelabai pavyko ir pažaisti. Kas tokiam sąlygom yra svarbiausia rungtynėse? Kas, kuomet aikštė slidi, aikštė sunki, kas svarbiausia? Tai komunikacija, manyčiau, kai aš esu kraštinis saugas, išeinu į vidurį ir tada vidurio gynėjas bando žaisti už galvų. Polėjai bėgančiam atsidaro erdvės, bet sakau, svarbiausia kalbėti, nes, kaip ir sakėte, nepažaisime tokio moro sąlygų. Na, turnyras baigėsi, tačiau sezonas, ne, liko kelios dar rungtynės, ko pats lauki. Na, norėčiau nors minutę išeiti aikštelę, bet čia ne nuo manęs priklauso.